šiandieną bibliotekoje turėti svečių, kuriuos biblioteka turėjo jau bene prieš du su trupučiu metų. Pristatinėjome svečio knygą apie šaulius, berods, ar ne? Ir dabar vėl svečias atvažiavo su savo nauja knyga, o svečias, tai nežinau, vieniem turbūt pažįstamas, greičiausiai visiem pažįstamas, kuri tikslingai atėjo, bet vis tiek pristatysiu. Oliardas Lukoševičius, tai yra, kaip kažkur išskaičiau, žmogus enciklopedija. Dėl to, kad žino daug, žino įdomių dalykų, apie įdomius dalykus ir rašo knygas, rengia parodas, žodžiu, daro daug įdomių dalykų. Kaišiadorių muziejaus direktorius ir šių metų pradžioje padarė savo regionui gražią dovaną, ar ne, vasario 16-osios išvakarėse pristatė knygą naują Kovose dėl nepriklausomybės. Kaišiadorių regionas nuo 1918 iki 23 metų. Knyga, kas jūs spėjo pasižiūrėti, solidžiai atrodanti. Daugybė nuotraukų surinktų, tai bus labai įdomu pasiklausyti, pasižiūrėti, ką jūs parašėte. Aš nuo savęs gal noriu pridėti, vat, kiek aš pažiūrėjau į Gerdą, kad žmogus ne vien tik tai, tarkim, rašo, kaip nors ten sausai, ar dar kažkaip, nes kartais būna tokie istoriniai faktai, tiesiog sudėti, galbūt nelabai įdomiai skaitosi, ar ne, tai žmogus pasakotojas. Kas manęs paklausdavo, sakydavau, o Dieve, kaip jis įdomiai pasakoja? Nes tą pačią istoriją, sakau, galima papasakoti ir tiesiog glaustai, trumpai ir neužkabinačiai. O kai klausaisi Oliardo, tai tiesiog gali klausytis ir klausytis. Tai va, dar tokią dovaną turit. Tai va, dėl to manau, kad šiandien labai įdomiai vėl pasiklausysime jūsų. Jeigu bus klausimų, aišku, tikiuosi, galima užduoti, ar ne? Ir dar be jūsų kalbės jūsų kolegos. Iš Vyriausybės yra švietimo ir kultūros skyriaus vedėjos patarėja Ilona Grabijonė, atsivežėm kartu, ir muziejaus kolegė Jūratė Janaitytė. Mes vienodais mėgstiniais, tokiais su ženkliukais, tai va, apie tai ir pakalbėsim, kodėl išvyks ir apsivaikšto žaliais mėgstiniais ir su šitais ženkliukais. Taip, mes truputį jau žinom dėl ko, bet jūs dar užtvirtinsite ir pasakysite. Tai ką, tada kviečiu jūs pradėti pristatymą. Tai aš gal nesėsiu, gal taip geriau, ne? Bet nežinau, ar kas nors skaitėt šitą knygą, nes jinai yra internete įdėta. Pakelkite rankas, kaip mokykloje. Kas parašė pamokas? Ne, visą, bet teko jau paskui. Va. Tai jums penkia, tai ne, sama penkia, tai dešimtukai. Tai iš tikrųjų ta istorija, jinai toks subjektyvus dalykas, kaip pat labai gražiai pasakėt, ją galima pasakot, bet ta istorija visada yra tokia, jų yra daug tų istorijų, jos yra įvairių rūšių, yra ten kokie nors tiesos, yra netiesos, yra propaganda istorinė, yra istorinė tiesa galbūt, mokslininkai jie nagrinėja įvairiais pjūviais irgi, ir dar ta mokslinė tiesa skaidosi įvairi, tada statistika kažkokia, tai arba kažkokia globali, kur abstrakti ta istorija kažkokiam tezėm, diskursais, naratyvais skaido įvairius, istoriografinė, komunistinė istoriografija, sovietmečio arba buržuazinė, arba kažkokia liberali, arba, žodžiu, tų istorijų yra begalė visokių, bet kuriuo atveju jinai visada susiveda į subjektyvumą, į žmogų, kas jį tyrinėja. Tai visada reikia sužinoti, kas per žmogus toksai jį parašė, tai jūs teisingai ir sako, tai reikia vis tiek pasidomėti pirmiausia pavardę ir tada žinosit maždaug, kokie kryptis to pasakojimo ir tos istorijos ir ko jūs ten gali netkėtis. Galbūt iškraipimu, o gal ir šiaip tai sausa tiesa kažkokia perrašyta, tokia faktografinė. Tai lygiai kaip ir va ta istorija parašyta, jinai subjektyvi, tai įvairios. Aš tiesiog atsivežiau kelias dar savo knygas, nes neatsiminėjau, kurias yra bibliotekai buvo palikęs, tai tiesiog jas irgi bibliotekai paliksiu. Tai viena iš tokie buvo prieš porą metų, kaip Žiežmariečiai Savildos norėjo, turbūt matėt kas nors, ar ne. Tai va šita knyga yra visiškai subjektyvi.
Čia istorikam net duoti negalime jo skaityti. Čia yra tie, kurie nemėgsta istorijos ir vatinai parašyta čia, Vykintas Vaitkevičius taip rašo, kad čia parašyta tokiam kaip Beresnevičiaus tarsi stiliuje apie tą istorinę tokią mitologinę pusę, o iš kitos pusės stilistiškai primena Juozą Erlicką kažkuo tai, bet viskas remiasi tais faktais ir čia paėmė dėl to, kad Žiežmarių tas valčius, jis buvo iki pat susidūrė Vievio valčius ir Žiežmarių valčius ir vat Mijauginis, šitas kraštas, Govis, jie priklausė Žiežmarių valčių, tai va čia yra dalis rašoma apie tai, tai aš irgi paliksiu, tai vat gali būti rašoma taip visiškai subjektyviai interpretuojant ir ironizuojant, pusiau literatūriškai, ir tai yra visiškai subjektyvų ir nieks šito neužduoto, šito vadovėlio ruošti pamokas ar panašiai. Nors, tiesą sakant, tiesos čia yra daugiau negu vadovėlėje. Lygiai kaip ir šitoje knygoje. Vadovėlėje rašo, kad Lietuva tapo nepriklausoma, žinot kada, 1928 metų vasarį 16, nuo 5 klasės vaikam kalai galvas, kad tapo nepriklausoma. Bet aš toj knygoje, storoje 3-5 kg knygoje, visą tai paneigiu, kaip tik 5 metų data, kad iš viso paskelbė nepriklausomybę, tada žmonės iš viso šitame regione sužinojo apie tai, kad paskelbta iš viso nepriklausomybė maždaug po pusmečio. Tyrinėtojai sako, kad iš viso visoje Lietuvoje žmonės pirmą kartą išgirdo maždaug metų pabaigoje, tai kada jau galima sakyti, kad Lietuvoje išgirdo, kad iš viso paskelbta nepriklausomybė. O realiai tai Lietuva valdo vokiečių kareiviai. Ir dar po vasario 16, dar pusantrų metų, kai išdrįsta, visą tvarką palaiko vokiečių kareiviai. Ir jų žodis yra žymiai svarbesnis negu Lietuvos kažkokio ar politiko, ar prezidento, ar kažkas atėjo kareiviai ir pasiėmė, ką norėjo, išėjo, ką, na, daro, ką nori, tai yra okupuota teritorija, tebėra ta jų tvarka ir pirmo pasaulinio karo metai praktiškai tikrai nepasibaigė 18 metų vasario 16, bet faktiškai tęsiasi iki 19 metų Liepos 7 dienos. Ir dėl to apie tą knygą, nu, pirmą kartą, reiškia, galima kalbėti 19 vasaros vidury, tik tai, kad lietuviai pradeda patys tvarkytis. Bet gerai būtų, jeigu mes patys tvarkytumėmės, iš tikrųjų tai puola bolševikų kariuomenė, raudonoji armija, puola Lenkijos kariuomenė, ten kažkur toliau link Šiaulių, ten Bermontnikai, tai vyksta karai, niekas iš jų nėra girdėjęs, kad ta Lietuva tapo nepriklausoma. Ir ta pati Vokietija, ir Lenkija, ir Rusija, jinai planuoja toliau pasilikti tą Lietuvą. Tai va šita knyga ir neigia tai, kad vasarį šiautą mes tapom nepriklausomą, taip kad vadovėlėje viskas yra neteisinga. Ir nežinau, kas yra teisinga. Tiesiog va tokio kiesos, netgi apie tai, kas yra karas. Tarkim, Darsūniški, prie Kruonio yra atsiminimai. Pirmas pasaulinis karas ir ten atėjo vokiečių kareiviai apsigyveno. Ir pas vieną šeimą apsigyveno tie kareiviai, ten viską vis valgo, jie ten gyvena. Bet vienas kareivis sugalvojo nuėti pas kaimynę į daržą ir nuėti kaip pas kaimynę į daržą ir ten nukirto 6 kopūstus. Grįžta ta kaimynė vakare ten kažkaip namo, atbėga verkdama. Mano kopūstus nukirto, dabar ir aš žinau, kas yra karas. Tai tas Darsūniškio miestelis, jis visas per karą sudegė, žmonės neteko artimųjų, neteko namų, neteko visko, bet jinai irgi žino, kas yra karas, nes jinai neteko 6 kopūstų. Tai kai jūs vertinat kažkokį ar karą, ar patirtį, ar ten kažkur kažkas vyksta, ar kas atsitiko per karus, tai kai žmonės tai vertina labai subjektyviai. Ir jiem atrodo per sunku net skaityti tą knygą, net toks jau vargas, to taip jau sunku skaityti. O tie, kurie, tarkim, tai išgyveno, tai jie kitaip. Kažkokį turėjau mintį dar apie visokius tokius atvejus, kaip, na, tarkim, kas yra svarbu, galbūt galvoju, būtinai ko nepamirštai, čia šitoje knygoje yra skirtingai nuo kitų knygų, tai visur rašoma apie karus. Virgis Vabuo Trakuose dirbo muziejuje, ten karo praktiškai muziejus apie karą, visą laiką kalbėdavo apie karą, ne? Atėjo kariuomenį, išėjo, apsigynė, neapsigynė, pilis čia. O čia šitoje knygoje apie karą mažiau, čia yra daugiau apie vietinius gyventojus. O niekas nekalba apie vietinius gyventojus, ką jie išgyveno, ką jie patyrė. Kaip dabar buvo knygos pristatymas karininkų Ramonai, tai sakė, tai tik kad vienas kareivis galėtų kariauti, išgyventi, prasimaitinti ir išsilaikyti, tai jam reikia kokių ten 6, 7, 8 civilių, kad dirbtų aplink jį.
maždaug statistiškai, kiek yra kareivių ir kiek turi būti civilių aplinkui, kad jie dirbtų ir vartų ir išlaikytų. Ir tie civiliai, tai vėl jie po karo iš jų atimti arkliai, atimtas turtas, gyvuliai, tai atėjo vokiečių kareiviai, tik jie pasiima tą karvę, nušauna ją, atsipjauna ten kumpį vieną ir viskas ir palieka pūtę. Čia apie Gilučius taip rašė. Gilučiuose žmonės tada išvarė į koncepto mišką gyvulių savo ir va taip kažkiek gyvulių išsaugojo per karą, vos nesotą žmonės buvo per karą nalinti, o čia dar ateina savo kariuomenę išlaikyti. Niekas nenori savo norų duoti, tada reikia prievartą iš jų atimti žmonių. Niekas nenori savo grūdų prievartą duoti, jos tada sušlapina, kad jie daugiau svertų arba paima supelyjusius ir duoda tiem savo kareiviam valgyti tuos nu, blogiausius, kad savo šeimai vaikam liktų. Nu, žodžiu, vien konfliktai, vien drama. Kiekvieną klausimą kokį bepaimstumėt, visiems sunku, su visais pykstasi, kokia netgi toje pačioje kariuomenėje, ten tarkim, tik ne visi tie dalis tų kareivių kariauja nuoširdžiai už Lietuvą, o dalis iš jų netgi broliai kažkurie yra tarnauja Rusijai, kaip pavyzdžiui, čia rašau apie skyrių, kai žiūrysia, kaip apskrities centre buvo komendantūra, buvo milicijos apskrities vadas ir buvo žvalgybos skyrius. Tai to žvalgybos skyrius viršininku tapo pradžiai vokietis toks buvo von der Leyen. Vėliau tapo Grigonavičius. O tas Grigonavičius pasirodo buvo užsimaskavęs, bolševikų agentas. Labai aukšto lygio. Ir jisai apsimetė Lietuvos kareivių, patriotų ir ten visai mulkindavo, čia nesidomi politikai, čia nieko, man čia per sunku. Nu toks labai gerai užsimaskavęs, o jo brolis buvo Lietuvos kariuomenės karininkas, pulko vadas. Ir va labai lengva užsimaskuoti. Ir va tokie, tu nežinai, kur draugas, kur priešas. Ir pabandyk pakariauti, va, jeigu tu eini į mūšį, o tu nežinai, ar ta stalimėna kartu ar taviškis, ar jisai yra išdavikas. Arba lygiai taip pat, kai Švirysia buvo milicijos apskrities vadas, ir kai vasar šiolta buvo darėm tą pristatymą, tai prisimėjom žmonės, va čia yra tas, čia yra tas, va Jūratė pristatėm irgi, nes ten yra daug biografijų, ir jos senelis Jūratės buvo mūsų darbuotojas, reiškia, senelis buvo savanoris ir kariavo taip pat 7 pėsnių kulkėje, ne? Bet buvo tam pristatymė, atvažiavo toksai žmogus Feliksas Bajoras. Labai žymus kompozitorius, jam šeimant sveina 90 metų. Tai vat jo tėvas buvo tas pirmasis paskirtas apskrities milicijos vadas. Nu, paskui policijos pavadino 24-ais. Ir suduokit atvažiuoja sūnus ir pasakoja, kad tėvą 90 metais. Ir jisai jau panaiškai jo mažai matė, kadangi jis buvo nušautas paskui, jis dirbo žvalgyboje pasienė ten. Tai vat tie žmonės artimieji, jie ir vat tas milicijos vadas, jisai bajoras, jisai vadovavo visam tam, kad priversti yra komendantūra, kur kareiviai kariauja jau tam su kolkosvaidžiais, jie turi ginklus netgi, o milicijos vadas jau jisai bando įvesti tvarką ir priversti tos vietinius gyventojus klausyti. Tai ne taip paprasta, jie neklauso, nes kai kurie iš jų už Lenkijos eina pusė, kai už Rusijos, kai kada kažką, ir kitas dalykas, jie nenori duoti duoklių, tai vėl jos, tai va ta milicija, jinai nuolat turėtų priversti gyventojus klausyti. Tada buvo prie tos milicijos įkurtas toks partizanų būrys. O kam tas partizanų būrys? Dėl to, kad čia kariuomenė tai visokios yra taisyklės tarptautinės, kaip tu gali kariauti, kaip negali, o ta partizanai apsirengia civiliais ir jie daro ką nori. Jiem net laukų nemoka, jie gyveno Žosliuose apie 70 vyrų, jie vadovavo toksai Junevičius iš Semeliškių. Siuvėjas, kadangi Stasiūnas iš Semeliškių, apskrities viršininkas, ir pasikvietė savo pažįstamą Junevičių, kad Žasliuose padarytų tą gaują tokią vyrų, kurie baustų be taisyklių. Tai vat jį bežinėdavo po dvarus, visokius ten panašiai, ir tas Junevičius buvo be galo prasus vyras, ir tie Lenkai, aišku, irgi jį norėjo nužudyti. Tai įsivaizduokit vieną kartą, reiškia, tavo milicijos būry yra irgi išdavikų, kurie dirba Lenkam, dviem agentai, ir jie nuvažiuoja prie Budelių kaimo, kur yra Linčiauškio kaimas, jį ten pakviečia, ten jau kažkoks susitikimas, ir o ten iš tikrųjų laukia pasala. Atei pasala ir jie ten ateina jisai su dviem milicininkais, kurie yra būtent Lenko agentai. Ir ten jau jį pagrebė, sugrebė, o jisai išsitraukė kardą ir tą ranką, jį laikančią ranką nukerta. Įsivaizduojat? Ir tada bėga su tą laikančią ranką, kraujas bėga. Ir va tas gyvenimo kasdienybė, va tokia kaip iš filmų. Arba ten nu, kiti, net ne tik knygą, daugybės dalykų net netraukia, kaip
ten žmonės, tarkim, eina, pabėgo, ten negali apsiginti taip pirštai, sakys, išdūrė priešui, bolševikui. Tada išbėgo, kruvinom rankom irgi bėga, ir žinot, dėl ko pergyvena? Ne dėl to, kad akis išdūrė ir išsilaisino, bet dėl to, kad be kepurės. Nes tais laikais būti be kepurės, tai čia yra baisiau negu be kelių vyro. Visi šiai turi tik su kepurė ir rašo jo mintis, kad bėgu ir galvoju, kad tai žmonės nematytų, kad aš be kepurės. Nes, svetokia, dabar nu, atrodo absurdiški dalykai, ar ne, kad be kepurės. O to laiku kepurė tai yra viskas, netgi kariuomenė, kurie atėjo kariauti, jeigu jų pagrindinis atributas yra uniforminė kepurė. Ir kiek būdavo ginčių dėl tų kepurių kartais, pavyzdžiui, eina žmogus su kepurė ir neatidavė pagarbos. Ir jį pasodino į daboklį. O kodėl neatidavė? Tik aš civilis. Su kepurė viskas, tu uniformą turi. Ir į daboklį tu turi atiduoti pagarbą. Netgi Seimo narė Kaune, kai šiandien atgyveno toks jėcys, prokurorinisas buvo, atėjo į Kauną, eino į Laisvės alėją ir ten jį pasodino į Seimo narį. Ten, tos istorijos, sakau, kai pažiūrėt tą kasdienybę, tokia įvairi, tokia įvairovė, ir ten ir tų siaubingų dalykų daug, ir tų žiūrė, ir juokingų dalykų labai daug. Jeigu nefilmuotų, papasakočiau daugiau tokių baisių dalykų, bet kai kurie žmonės labai jautriai žiūri ir neleidžia pasakoti kažko tai negražaus, apie kareivius ypatingai. Va, Liudas yra, jau jo vardu gatvė keičia ir dabar apie Liudą gyrą galima blogai pasakyti. Tai jisai buvo ten irgi žvalgybos agentas Kaune. Tai jis 19 metais rugsėjo rugpjūčio pabaigoje ruošė perversmą Lenkiją. Ir tada jie bandė ten sugauti Kaune, ten žino turbūt tą istoriją, kurie mokyklo dėsio atrodovėjo, turbūt žino, tą POV, Polska organizacija Vyskova, jie bandė daryti perversmą ir ten dalį sugavo ir ten viena lietuvė agentė Vilniuje, ten tam tikrom formą, reiškia, sudėliojo ten Lenkų karininką, tada dokumentus tos išvalė čia pabėgo, ten sužinojo, bet jų dalis buvo, tu, reiškia, sužinojo dalį Kaune tų vadovybės, bet kiekvienoje apskrityje ir pas mus buvo labai aktyviai veikia irgi grupuoti tą POV. Tai atvažiavo Liudas Gira ir išaiškino tą grupuotę, bet ten, kaip rašo atsiminimus, labai jokingai, jis atvažiuoja iš Kauno su tokiais ilgais marškiniais, amerikoniška labdara būdavo tokia, kaip dabar labdara būna, tai amerikoniški, kareiviški marškiniai, o jisai mažas labai, ir jiems ten marškiniai labai ilgi, tai atvažiuoja kaip su sijonu, susirišęs tautinę juostą, ant tos tautinės pasikabinės du revolverius, kabančius ten tabaluojasi, ir žinot, kaip atvažiuoja iš Kauno, su drezinu. Ir išgi, pumpuodamas tą, tai va, atvažiuos keliais kareiviais su tą dreziną iki Kaišiadorių, tada ten nuvažiavo į tą stotį, ten prie geležinkelio, kur ten sužinojo tas agentas, tenai atėjo, ten apgavo tą agentą, apsimetė, žodžiu, apsimetė, kad jie tenai prieš tai atsiuntė, kad jisai savas su pažymėjimu padirbtų, tada sako, čia kirpėjas, tada jį patikrino, čia tikrai kirpėjas, davė nukirpti, nukirpo, tada išdavė ten draugus, nu va, žodžiu, atvažiavo Liudas Gira su kitais ir suėmė tuos priešus išsivežė tada į Kauną. Nu vis tiek tie vaizdai tai turėtų būti labai labai jokingi. Ir tada, kai Kaišiadoryse buvo apskrities seimelis ir jie taip apsidžiaugė, kad Liudas Gira toks didvyris ir jo vardu iš karto pavadino gatvę, kur jisai tenai, kur apskrities valdyba buvo. Dabar Algirdo. Ne, tą gatvę pakeitė iš karto apskrities valdyba. Žinot kada, kai Liudas Gira pradėjo kartu su Salomėja Nėrim sukti į kairę? Dar tada, 35-ais. Tai reiškia, kažkaip pasidarė nepatogu, kad čia to Liudos Giros gatvė, jisai jau ten eina į Sovietų Sąjungos ambasadą, nu, toks niekšas, o mes čia turim gatvę, tokį pavadinom prie gyvo žmogaus. Už tai geriausia, kad būtų tas žmogus negyvas. Visada, kai jau pavadint norit gatvę, tai geriau užsitikrinti yra, nes jisai va, būdamas gyvas, pridarė problemų ir tada galvoja, kai šitai apskrities, tai lygo kaip čia panaikinti jo tą gatvę, sakė. Oi, o mums labai svarbu trakai. Ir va, yra Maironis, kurios parašė eilėraštį Vagų pilis. Ir tada pavadinkim šitą gatvę Maironio vardu ir pavadino tada dėl to Maironio vardu. Nu, toks pretekstas. Buvo tokių atvejų, tarkim, kas čia dar, kariuomenė. Kariuomenė irgi reikia kažkiek skirti dėmesio, kadangi jinai čia vis tiek kariauja, tie pulkai, jie gyveno dažniausiai Kaišiadoryse, būdavo štabas kažkoks ten, divizijos arba pulko. Bet tų pulkų būdavo ir daugiau, arba batalionai, tie smulkesnėje, tai jie vienas fronte batalionas, kiti du ten kažkur tie skruonių dar sūniškai poliusiavoja, tada pasikeičia. Ir buvo taip, kad buvo pratybos
atvažiavo prie Žižmarių, ten šaudo, ir sėdė kariuomenės vadas, ir kažkas girdi, kad ne tik šaudimą girdi, ir pasižiūri į šoną, o kariuomenės, o ten majoras, tos drabatas buvo, jis apdovanotas vyčio kryžiumi, knarkė versiją. Ir svetoje atsėdė kariuomenės vadas, šaudimai vyksta, o kariuomenės karininkai garsiai knarkė, ne? Tai jisai paskui ten rašoma, kad dar tokio pažeminimo aš nemačiau, nepatyriau. Aš nesivaizduoju, ar tai yra didelis pažeminimas, bet kariuomenė atrodė, kad prie kariuomenės vado miegė. O paskui tas drabatas apsivedė Žasliuose ir Korsakų kaimą, žinot, čia netoli. Korsakų ir ten vedė tokio dvarininko kaip ir dukra, turėjo žemės ir ten buvo ūkininkavo Žasliuose. Tai apie kiekvieną savanorį tiesiog skaitoma kaip knygoje, čia yra jų 520 biografijų virš. Tai nu, tiesiog apie kiekvieną ten yra tiek tokių atvejų ir ne visai būna tokių gražių, nes jaunystė visas klaidas suveda. Kai žmogus nori, kai jie apdovanoja arba ten kažkas vyksta tyrimas, tai tiek prirenka negražių dalykų. Tai jeigu jis norės apdovanoti, jūs venkite šito dalyko kaip velnias kryžiaus apdovanojimo, nes vyksta tyrimas, apklausinėjimo. Ir ten tiek dalykų surašyta apie juos, ką jie yra pridarę, tai mes daugybės dalykų aišku nepasakojame ir nepasakosim, nes kad tikrai ne apie tą žmogų kažkokių jaunystės klaidų nekelti ir neminėti, matau, ko ten būdavo. Tai, nežinau, tu atveju be galo daug faktus pasakot, nežinau, ar gal nepasakosi, žinot, ką galima padaryti tokią dalyką. Čia galėsime jums išdalinti, turim keletą tokių knygučių, tiesiog knygų mūgį išleidom. Muziejai yra tokia internetinė skaitikla ir ten atsidarius tiesiog galite, arba šitą knygutę tiesiog QR kodų priliesit ir tą knygą turit čia 19 nuorodų ir 19 knygučių praktiškai jūsų telefonu. Ir tada galite skaityti, nereikia net turėti knygos namie nedulką jau, arba galima įeiti skaityklą, iš tiesiog paskui parodysiu. Bet aš dabar pasakysiu, kodėl čia tokia mažytė knygutė, o kodėl šita tokia didelė, 3 kg beveik. Dėl to, kad šiemet mes, kaip matote, tapome tą Lietuvos kultūros sostinę, taip mums pasisekė. Ir dėl to šita knyga turėjo būti prieš porą metų žiūrėjau sąmatą, jinai turėjo būti 1,5 puslapio. Bet kadangi sostinė, aš galvoju, nu kažkaip sostinė gal nebėra, tokia plona knyga, tokia neišsinai tas. Ir galvoju, nu turėtų būti bet 2, ne, paskui galvoju, bet dėl 2, ne, mažai, 3, reikia 3 turėsim. Nu ir va tada norėjau padaryti taip, kad atrodo, kad ta knyga tikrai iš sostinės tokia yra. O tos sostinės sumanytoje, tai yra Ilona Grabijolinė, bet čia kaip tik yra, jis sugalvojo, kad mes galėtume išvykti padaryti. Ir dėl to aš dabar ją pakviesiu papasakoti, kad jeigu ne ta sostinė, tai mūsų darbai visi būtų 3 mažesni, o dabar vat, per ją yra tokie, kokie yra. Sveiki visi. Iš tiesų tikrai labai didelė garbė čia turėti galimybę pasisakyti. Ir pasinaudodama šią progą noriu ir Algerdui padėkoti, nes mes be šio žmogaus turbūt nebūtume ir tapę Lietuvos kultūros sostinę. Nes gimusi idėja, kad mes rengtume paraišką, ji reikalauja svorio iš tikrųjų. Ir nepakanka vien tik tai apie kultūrą kalbėti, apie jos renginius, apie veiklas ir ką bendruomenė sukuria, reikia žinoti ir savo istoriją, savo praeitį. Ir kas yra mums svarbu ir ką mes norime aktualizuoti. Ir aišku, vienas iš labai svarbių ir pamatinių žmonių buvo Algerdas, kuris savo žinių bagažą galėjo į šitą projektą sudėti. Tai projektas tikrai tapo tuo vertingesnis. Ir jeigu pasižiūrėti į mūsų logotipą, aš nesu pasipuošti su džemperiu kaip jie, tai tiesiog, kad nesiruošiau šiandieną dalyvauti šiame renginyje, buvo tikrai labai netikėtai pakviesta ir labai dėkui. Bet mes nešiojame šį ženkliuką, ir matot, tai yra kaip širdelė, tai mes kviečiame, kad na, mūsų rodo bendrystę, kad mūsų kultūros žmonės šiemet susitelkia ir ne tik tai geriausiam spalvom parodo tai, ką yra sukūrę, bet ir naujas iniciatyvas palaikom. Na, o mūsų šis kvadratas tai yra tarsi 4 kryptys, viduje besisukantis. Matote, nu, pas Algerdą gal geriau matosi, besisukančios 4 raidės, tai rodo Kaišiadorys, kultūra, keliai ir kelionės, nes mūsų pavadinimas, kad Kaišiadorys, kultūros, keliai ir kelionės. Pasakysiu, kodėl ir sukasi viduje praeitis, dabartis ir ateitis ir sintezė, tai apsijungia.
Tai mums tas istorinis aspektas yra labai svarbus ir iš tikrųjų Aliardas labai ši knyga ir prasidėjo mūsų tarsi sostinės metai ir su šia knyga, su išliekamąja verte, nes renginių ir veiklų jūs turite taip pat daug ir visi turi labai daug, bet yra svarbu sukurti išliekamąją vertę, kad pasibaigus šiems metams žmonės galėtų kažką turėti, apčiuopiamą, skaityti, pažinti. Ir naudotis ateityje. Tai dar muziejus turi daug nemažai ir kitų sumanymų ir norėčiau paminėti, kad tikrai bus, jeigu Aliardas leis, ir pasakojimų knyga, kur tikrai pasakos ir pasieks ir jaunesnę auditoriją, tiek bus tikriausiai ir vyresnį, labai įdomu. Taip pat muziejus edukacinį filmuką kažkai daro sapną. Nes mes iš tiesų, apie savo vietovę net gyvenantys, toje vietoje nelabai žinome. Kur kilo vardas, tarkim, Kaišiadorys, ne, tikrai ar kiekvienas iš čia esančių žino, turbūt ne, ir netgi dažnai Kaišiadoryse gyventi žmonės ar atsikraustę, atvykę, nevietiniai irgi, na, nelabai supranta vardo kilmės. Tai Kaišiadorių sapnas irgi bus tas, kur tai būtent atskleis. Na ir mūsų pati koncepcija, mes aišku save matome ir kaip rengėme projektą, kad esame tarsi vėjų rožės apsuptyje, tarsi keturias kryptis ir kalbame apie tai, kad esame tarp keturių istorinių sostinių, Vilnius, Kaunas, Kernavė, Trakai, esame tarp dviejų didžiausių upių, mus galime pasiekti tiek traukiniu, tiek upe, tiek šalia autostrados. Na, jums irgi tai gali pritikti, nes Aliardas dažnai ir kritikuoja, kad kai sakot? Tik vieviai, jie kelškiami neturi. Tai va, tai iš tiesų tą galima tikrai, kalbant apie vietovę, tai galbūt galima labai daugam tai pritaikyti. Bet iš principo, tai na, mes na, kalbam apie tai ir minim ir žiūrim savo tų ženklų. Bet pati programa mūsų yra tikrai plati. Ir ką norim pasakyti, kad visas sostinės projektas apima ne tik Kaišiadorių miestą, bet visą Kaišiadorių rajono savivaldybę. Ir mūsų veiklas vyks ne tik taip pačiame Kaišiadorių mieste, bet jūs galite atvykti ir į Žaslius, Rumšiškės, Kruonis, Palominė. Veiklas per visus metus plačiai įsidėščiusios. Nesusitelkėm vien tik tai į koncertus ar kitus renginius, kaip ir jau minėjom, tai ir išliekamąją vertę turintys, ir bus ir skulptorių pleneras, bet turbūt visada įdomiausia ir čia aš labai trumpai noriu tiesiog dar pasinaudojimo progą kviesti vienus didžiausių mūsų renginių. Tai vasarą vis 4 dienų festivalis, kas čia daros. Prasidės jisai gegužės 30 dieną su kinų po atviru dangumi, gegužės 31 dieną, birželio 1-2, 4 dienų ir birželio 2 diena yra dainų šventės šimtmečius. Tai tiesiog sekite programą, iš tiesų bus turiningi. Visą vasarą, kai čia dar miesto parke, vakarų dangumi, vyks muzikos koncertai kiekvieną penktadienį. Tai galite tikrai vertingi ir turiningi įdomus. Dar balandžio mėnesį turėsim teatro festivalį, vaidinam vieną pjesę. Tai spektakliai bus rodomi mėgėjų teatro, bet tas pats spektaklis bus ir dainų šventės programoje Vilniuje. Tai galėsite ir Rumšiškės, ir Kaišiadoryse. Taip pat turėsime Žasliuose, jau galbūt ir girdėjau, nes tai jau yra tradicinis renginys Turgų šventėje, kur atgims su tarpukario Turgumi šiemet istorinė mūsų organizacijos skirtoje aikštėje. Labai nauja ir graži iniciatyva rudenį, rugsėjo pradžioje Rumšiškėse ant Kauno marių bus koncertas Tėkmėje. Tai iš tiesų visos mūsų programos ir dauguma renginių yra turti mūsų vietinių menininkų, kurie susitelkia su profesionaliais, nes iš principo pats projektas ir jo yra stiprybė ir na, mes galim pirkti paslaugas, ne, galim koncertus ir tą gali visi daryti. Bet iš principo pačios sostinės idėjos svarbumas, kad įsitrauktų vietinių gyventojai, kad kurtų susitelktų. Tai na, mes šiemet to siekiame, sutelkti mūsų kultūros bendruomenę ir kviečiu jūs čia šalia esančius atvykti į tą Lietuvos kultūros sostinę. Tai labai ačiū. Ačiū. Ilona labai tikrai pasakė, iš tikrųjų jinai visą tai inicijavo ir išsikrovė tą naštą didžiulį organizuoti, nes tai yra krūva papildomų darbų, bet iš tikrųjų tai pasijuto, ta bendrystė labai pasijuto, kad mes iš tikrųjų susitinkam dažniau, nes vien susirinkimai, kiek susitinki ir susipažįsti, kad vat, kas kur dirba ir
daug bendravimo buvo, tarpusavį pasitikėjimo, kolektyvė daug labai ir čia, tarkim, nuotraukas parinko man viena kolegė, jos dabar nėra, ten kitas kaiminystė gyvena maketavo, ten paskui kalbininkė, žodžiu, viskas savo jėgom netgi gyvos parengimas ir ten visi tą tvarkymo darbai išskyrus pati spauda Vilniuje, tikrai daugybę tų darbų daro patys. Ir dabar netgi jaučiasi, žinot, toks dalykas labai įdomu, kad anksčiau tai sakydavo visada, koks nors iš Kaišiadorių žmogus kilęs, atvažiavo metus, pagyveno, į ten televizijoje rodo, kaip šokėje klausė iš kur tu, sako, iš Kauno, kitas sako, iš Vilniaus ten metus pagyvenęs. Ir nieks nesakydavo iš Kaišiadorių, dabar reikėjo pakviesti tų ambasadorių, tai visi neatsako iš Kaišiadorių ir paskui Facebook'e rašo, kad čia sostinė, tai daugybė žmonių sako, ir aš iš Kaišiadorių, ir mano tėvai iš Kaišiadorių, visiems pradėjo, na, tas Kaišiadorius pasidarė toksai, kaip ir, kad, na, tai ne tik tai kažkokia gamybinė zona, Kaišiadorių paukštynas ar žinkelis, kaip ten dažniausiai yra biskupija, dar kartai skamba, bet yra tokia vieta, kur yra ta kultūra tikrai, mes patys atradom, kad ta kultūra, bet labai svarbu ir pliusus atradom, ir minusus, ir tada tos minusus galim uždengti kažkuo, tai remontuoti, pakeisti, ten tos trūkumus, tai taip, kad čia yra suveikė, iš tikrųjų, va tas efektas toksai kaip chemijoje, fizikoje, katalizatorius ir nepraleitina viską. Tai va ta kultūros sostinės tokia statusas ir ta veikla, jinai kaip katalizatorius iš tikrųjų tą kultūrinį gyvenimą labai labai suaktyvino ir mums patiems labai patinka jame dalyvauti ir tikrai dabar aš parodysiu keletą, tik tai kadangi į pabaigą laikas, aš tiesiog keletą galbūt skaidrių. Čia yra tokia nuotrauka, kur lietuviai atėmė trofėjus iš Lenkijos, kurio nelabai palaikė Prancūzija, kadangi jinai norėjo, tokia tarptautė padėtis buvo, jie norėjo sukurti kitoje pusėje Vokietijos, tokia stiprią valstybę, na ir vat, kad Vokietija nepuldinėtų taip dažnai tų prancūzų, ne, tai vat jie Lenkijom davė labai daug automobilių, visokių pulkos, vaidžių patrankų, tai vat čia yra tie trofėjai, tie šitų geležinkelio studiją, atimti iš Lenkijos. Čia yra 19 metai, kai Kaišiadorys vėl toks kaip centras pasaulyje dėl ko, dėl to, kad geležinkelio mazgas ir ten nuolat pilna geležinkelio stoty žmonių. Čia yra karo belaisviai, kurie grįžta iš Vokietijos ir jie geležinkelio stoty persėda ir tada važiuoja kažkur kitur. Toks kaip mazgas. Ir labai įdomu dar va tie užrašai, matot, viršuje yra dar tie carinių laikų, kai kažkur dar rusiškai yra pačioje, va ateina Vokietijos valdžia, kariuomenė užrašo savo. Tai va visi savo, kiekvienas savo kalbą rašo. Lietuvių kalbą. Čia yra tokia labai įdomi nuotrauka iš lėktuvo, jinai buvo aviacijos, Lietuvos aviacijos muziejų radome 20 maždaug metų. Ir vat, vos ne pirmas kartas, kai užrašytas žodis buvo Kaišiadorys ant geležinkelio stoties lietuviškai. Bet ir tai matote, kad yra mažiausiai dvi klaidos, ar ne? Šaira, bet ne, vietoj ją ir įtrukoja, ne? Ir va tas, tai yra, tai va atrodo šitas dalykas, iš tikrųjų, tai tokia pradžia valstybės kūrimos, kadangi netgi vietų vardų dar buvo išversta iš vokiečių kalbos, iš rusų kalbos, ir mes net mokėjom parašyti. Ir Kaišiadorys iš viso sunormintas buvo žodis tik tai 1924-ais. Jau pradėjo rašyti ant stoties, parašė, kad va taip, kaip dabar rašom. Bet čia įdomi labai nuotrauka yra dėl to, kad va čia matote, turbūt sėdi 20 metai sausio mėno, čia sėdė prezidentas Antanas Smetona, čia kariuomenės vadas Lietukas, Kaišiadorių parapijos klebonas, Alfonsas Varnas, pulko vadas, Martynas Yčas, tarybos narys, o kitas tarybos pirmininkas, va čia, tarybos pirmininkas buvo, kaip taip, komendantas karo, jis čia lankėsi mūsų vietovėje, Kundrotas, apskrities karo komendantas, tai yra pats aukščiausias pareigūnas tuo metu, ką iš viso karo metu, tai yra kariškiai yra kaip ir vadai tos teritorijos. Civiliai žmonės yra, tarkim, apskrities viršininkas, jis yra jau žymiai toliau, jo balsas yra mažiau lemiamas, o jau kariuomenė yra aukščiau, tai netgi galima būtų labai gerai pritaikyti tą Maslow piramidą, kurį žinot, teoriją, ne žmogaus gyvenimo, taikot savo gyvenimą, ne? Bet galite taikyti ne tik savo gyvenimą, bet galite ir istoriją suvokti. Tai va čia galite įsivaizduoti, va sėdi, jeigu imtume Maslow piramidę, ne, tai čia tai yra aukštuomenė, bet visa visuomenė, tai yra žemutiniai jau sluoksniai, tai jie gyvena tos piramidės apatinėme lygmenyje. Tai yra saugumas,
maistas, šiluma, kaip išlikti, kaip išgyventi, kaip kitos dienos laukti. Tai visa visuomenė yra toje pačioje. Ir praktiškai, o čia yra bet visas Lietuvos elitas, kuris na, bando iškovoti tą nepriklausomybę realiai. Tai va kiek metų praėjo, 18, 19, čia jau 20 metai ir vis dar vyksta karas. Toliau, čia tie trofėjai, gal toliau, bet Pranciškos patrankos, pavadinta Zosė, na, kažkoks lenkų, matyt, artileristas savo simpatijos vardu pavadino ir lietuviai atėmė tą patranką ir pradėjo šaudyti į tą pačią Zosę, į tą pusę. Čia yra mūsų autostrada, Vilnius Kaunas. Bet čia yra labai labai viena iš geriausių jos dalių. Jeigu pamatytumėt miškuose, kaip atrodo kai kurios kitos dalys, tai yra praktiškai likęs kaip kaimo keliukas. Tai yra... Šitą nuotrauką rašė, kad prie Lievio čia yra, ne? Čia gali būti kažkur, bet nėra lokalizuota. Jie tikrai prie Lievio gali vietą parodyti. Kurioje vietoje? Nes labai tos nuotraukos yra abstrakčios ir labai neteisingai aprašytos. Pavyzdžiui, kur matėt tą nuotrauką iš lėktuvo, tai ten parašyta ketvirtas dešimtmetis. Iš tikrųjų, tai yra realiai 20 maždaug metų. Nu, ta prasme, tu iš daugybės tų detalių, iš namų, iš pastatų, iš kažkokių keliukų, tu matai, kurie tai yra tik 7 metų. Tai čia yra labai įdomi nuotrauka, kaip minėjau, tie kariuomenės pulkai, va, 7 pulkas, va, Juratės senelis, septintam pulkai, ir va čia Žasliuose 7 pulkas, ir, o kareiviai kartais turi laisvalaikį ir susipažįsta su panom, ar ne? Tai va, čia vienas kareivis įvaluoja, susipažino ir va, pasikvietė dar vieną savo draugą ir du sėdi, du kareiviai atsipūtę, išėjo, juos išleido, tai jiem tos vestuvės, tai kaip ir tokia pramoga, šeimant į tam tikrą išleidį. Ir pavalgyti gavo gerai. Nes kariuomenės šiaip irgi padarbo. Pavyzdžiui, atvažiuodavo Nagevičius, generolas Kaišidoris irgi prašė moterų komitetą daryti, kad padėti kariuomenei, kad jeigu važiuoja pro šalį, duokite arbatos, duokite pavalgyti, nes kariuomenei labai trūksta maisto, trūksta drabužių, trūksta visko. Va šita nuotrauka yra be galo įdomi, čia yra žemėlapis. Yra maždaug 20, galima 22, bet jinai dar naudojama 26 metais. Ir tai yra, matote, Kauna, ne, Kaunas pažymėtas, Kovno. Ir va čia yra Kaišidoris, prie geležinkelio pažymėti Košidarą, čia yra Žiežmarių automagistralė, geležinkelis. Ir labai įdomu, matote, kad tai yra Kaišidoris kaip tokia gynybinė, pagrindinė gynybinė linija nuo puolančios lenkų kariuomenės į Kauną. Tai aplinkui nuo Nemuno yra padarytos dvi gynybinės linijos, viena eina priešais Kaišidoris, jos yra taip pritaikytos, kad tai yra dažniausiai paliai upė kažkokia. Pavyzdžiui, šita pirmoji linija eina paliai Laukystos upė, kuri įteka Laukystą, paskui į Nerį, o antroji linija eina paliai Lomeną. Ir tai yra gynybinė linija ir ten yra įrengta apkasai, tie apkasai kiekvienas iš jūsų numeruotas, spygliuotos vielos ir visa kita ruošiamasi kiekvienu metu jau po tų mūšių, netgi 22 metai, 23 ir iki pat 26 ir tik 23 metais va šita pirma linija parašyta, ta panaikinta pirma, o antra dar palikta. Tai 26 metai tebėra ta pati įtampa ir tebelaukiama to paties puolimo. Tai vat koks labai įdomus žemėlapis ir daug pasakantis apie to metų situaciją, kad negalėjo žmonės ramiai gyventi dar gerokai po karo. Va čia, kaip minėjau, tie Žasų partizanai ir va čia tas mūsų bet baltai puskelniais apsirengęs Petras Junevičius, tas būrio vadas siuvėjas. Baigėsi karai ir jis vėl grįžo į Semeliškės vėl toliau siuvo rūbus. O čia kiti yra būtent to būrio nariai su granatomis. Labai įdomus man atvejis, kada vėlgi istorijos vadovėlį rašo, ar yra istorijos mokytojai čia? Nėra? Jau nėra. Tai vadovėlį vėl rašo, kad nuo 1918 iki 26 metų Lietuva gyveno demokratiniame laikotarpyje. Taip? Tai va čia yra parodyta, kaip atrodo va, tie demokratiniam laikotarpį žmonės, kurie ateina bet kur, bet kada. Bet, pavyzdžiui, tokie aprašyti rinkimai demokratiniai, ne, tai atvažiuoja 19 metais į Versliniškį apskrities valdybos pirmininkas su keliais, va tokiais milicininkais, su granatom ir pasako, ką išrinkti
Balčius Viršaičiai. Ir dabar pat, 19 metų, čia demokratiniai rinkimai, tai aš pamačiau tuos kareivius ir atsiminėjau su granatomis, kad ir pasakė, jeigu neišrinksiu tojo pat, tai aš atvešiu kareivių būrį iš Kauno. Tai žodžiu, tai yra demokratinis laikotarpis. Arba, pavyzdžiui, Žasliai per metus laiko rinkimus organizavo gal 5 kartus. Ten vienas netiko, apskrities valdžia sako, ne, mums tas netinka, o tas lietuviškai nemoka, tas vėl, žodžiu, ką nori, tą išrinka ir priverčia išrinkti tą, ką nori. Tai, gal vis dėlto demokratija? 5 kartus balsavo. Tai... Bet kada atvažiuoja ir tą pačią dieną kažką parinka? Tai, arba 24-ais atsistatymas, kad Viršaičiai, jūs paskui galite pasirinkti 3 Viršaičius, o mes apskritės viršininkas išrinksim, kuris iš jų bus 24 metai. Nu irgi jokios čia demokratijos. Tas kryžiukas, tai čia... Tai būtent pažvėtas vadas. Čia net KVD pažymėjo, ne čia... Kas čia sunku pasakyti, bet čia tiesiog pažymėtas... Ir tai nuotraukai buvo skaičiukai irgi, 1, 2, 3, 4... Ten tiesiog sužvėti buvo patys svarbiausi asmenys, kad prezidentas jau pirmas. Nes mes laikas praėjo, nu, jau dabar, nu, neatsimenam nieko, jeigu kitur pusė nuotraukų neužrašyta, tai dar giminės atsimena. Kitas paėmęs tą nuotrauką, tai jam ką, nu, tai va žmonės, tai bažnyčias, nieko nežiūrėjo. O dabar, čia, kai kur pažymėta, jau parašyta, tai jau čia tik atpažymėta. Čia turim pirmą atvejį, kada turim nuotrauką, kad iš žmonės švenčia vasario 16, tai yra 20 metai. Kai šiandien atėjo su plakatais, bet ir tai tie plakatai. Čia šauliai stoja, šaulių būrys tautietė, atsibuskė, nes visi tautiečiai niega, nes kadangi puola, eikit, kažkaip kovokit, ragina, kad, nu, kad neramus laikai, kad ateis vėl, užims ar ten bolševikai, ar rankai, ir vėl mes būsim okupuoti, kad turim tvarkyti savarankiškai. Tai čia toks bandymas tų vasario 16 visuomenę pažadinti, patraukti prie lietuviškumo ir kaip atrodo tas miestelis, apskrities centras, na, iš tikrųjų, kaip kaimis, ne, visiškai iš tvaris. Dabar, tai, va, iš tikrųjų, sostinė, kultūros dabar, tai iš tvaris. O kiek dar pastatų išliko menančių, va, tos laikos? Na, tarkim, išlikęs, pavyzdžiui, šitas, va, pastas irštis pastovė. Išlikė labai, veikia patys daugybė tų pačių namų, bet labai įdomu man šitas namukas, žinai, dėl ko, dėl to, kad šito namuko, kai buvo vokiečių, tai, va, čia 19 metai dar tebe buvo jie vokiečiai. Tai šito namuko, vat antrame aukšte, va čia, gyveno 5 vyrai. Apskrities viršininkas Kasiūnas, milicijos vadas Bajoras, Bajoro brolis, kuris buvo atsakingas už repatriaciją, ir 2 propagandistai, būsimas Seimo narys Jocys ir dar vienas, 5 vyrai. Ir gyveno va tokiam namuke, lentelėm stovės, o bolševikai įsikūrė jau Žasuos, jau žėmė bolševikai Žasuos. Tai jie ateikdavo tenai nuo kalno per Srošiūnų mišką ir nuo kalno už 2 km ir šaudavo iš tą stovę. Tai, įsivaizduokit, tu esi aukščiausias viršininkas atskirties ir tave šaudo per šitą lentelių stovę. Tai vat kokiom sąlygom ta Lietuvos valstybė pradžioje kūrėsi, kol dar vokiečiai buvo. Paskui jau tada įsikūrė, perėjo į geležinkelio stotį, jau tada aukščiausias pareigūnai ir komendantūra. O kito laiko, tai jie, visas miestas užimtas kareiviai gyvena daug kur. Tai gyvena vat kažkur palėpiai, patys aukščiausias viršininkai. Tai vat kokios sąlygos įdomu, man dėl to vat šitą nuotrauką. Na ir čia va, kaip tik tai Stasiūnas aukščiausias viršininkas yra ir čia va, Bajoras, Kostas Bajoras, tai dabartinio kompozitoriaus Felikso Bajoro tėvas. Čia yra savanoriai, jie po visų karų sukūrė organizaciją savanorių ir rinkosi iki pat 40 metų, jie organizuodavo šventes ir panašiai. Tai va, kaip ir daugybė dalykų galima išlaikėti, bet aš tiesiog siūlau jums pasiimti, nežinau, kaip jūs pavyks atidaryti. Įeiti tiesiog į Kaišiadorių muziejaus puslapį ir va čia yra priekyje skaitykla ir paspaudę skaityklą, va čia galite matyti leidiniai apie muziejų ir tarkim paspaudžiu ant leidinių ir čia galite jūs tuos leidinius tiesiog atsisiųsti, va pavyzdžiui paskutinis yra šitas ir jūs tiesiog paspaudžiate ant jo ir gaunant leidinį savo namuose ir galite kopijuoti, galite su paieška F5 susirendant kokį nori žodį, galite kopijuoti, rašyti diplominius darbus, kursinius. Čia yra visos knygos jūsų, kadangi bendros, tai jūsų ir mūsų. Ir galima rašyti darbus ir skaityti labai greitai, rasti informaciją. Tai va, jeigu turėtume klausimų. Aš sakiau, neklausiu, bet vis dėlto neišankėjau. Iš tikrųjų, pirmą ranką. Tai aš labai žemai pakėjau.
čia toksai, čia neklausimas, o gal tiesiog, o audio variantų negalvojat, kad nors daryti, nes jūsų labai įdomu klausytis. Aš žinau, kad šitos pat knygos yra audio variantas toj bibliotekoje. Mačiau, kad jie padarė, bet jie... Bet čia jūs įkalbėjote? Ne, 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 ten kurčių ir biblioteka yra specialiųjų poreikių ir jie yra įgarsinę šitą knygą ir jie galima klausyti. Aš turėjau minį, kad pats jūs įrašytumėt, nes jūs mokat pasakot. Sektorius. Prašom jūsų geresnės klausimus. Aš dabar nežinau, ar čia man paskaitę, gal 45 minutų turiu. Tai reiškia, gal pradėti nuo kito klausimo. Čia yra savivaldybės atstovai. Tai kai vis dėlto ne savivaldybė priekaištai, bet priekaištai į mūsų istorijos mokytojai. O čia prie savivaldybė iki šitorio priekaištai. Čia visoms taikoma, nes vis dėlto vyksta kažkokia tai paskaita, bent jau susieta su mūsų kraštu, su mūsų istorija. Nėra nei viena istorijos mokytoja, to labiau nesužinos joks mokinys. Čia vienas dalykas. Antras dalykas, kas man nepatinka visose knygų leidybose, kurios išleidžiamos už, sakysim, tai mes visi labai garsiai šnekam už kieno pinigus leidžiamą, už visų pinigų. Taip? Dabar jūs išleidot knygą ir tos knygos negalite pardavinėti. Aiškiai, nes daug kas nori jos įsigyti. Taip? Dabar tai yra paprastas toksai aritmetika, mes visi gyvenam jau kapitalizme ir kiekvienas turi už savo darbą būti vertas. Aš turbūt neklausiu, kiek direktorių gavai honoraro, turbūt, nu, tie, kad paskui pavežti gali, Tai reikėtų vis dėlto mums, nes mes kaip kartais sąlygose įsirašom visus šitos dalykus, kur gaunam iš kultūros tarybos fondų, dar iš vėl nežino kokių tai fondų, kad tipo mes negalime jų pardavinėti. Bet tai yra produktas sukurtas. Tai reikėjo tą mokėti, tam trečiam, kas spausvininkui nereikėjo mokėti, reikėjo. Tai tos lėšos turėtų sugrįžti, nors po kažkiek tai, ar autoriui, ar įstaigai, ar net tam pačiam rajonui. Taip, yra knygos, kurios yra privaloma išdalinti, aš kaip sakau, bet yra, kad turi sugrįžti. Dabar apie tavo tas istorinius visus klausimus. Aišku, data yra, mes apsisprendę. Turbūt sutinka, kad vasario 16 neatsirado vasario 16. Eita, kol galėjom, nes prie caro valdžios bandėm neišėjo, vokiečiai, šiek tiek buvo atsiveršti varžtai ir mes tada tampom ir aišku, jau gynyba prasideda, kada tik tai 19 metų pradžioje, kada paskelbom, mes jau vyriausybė šiek tiek kitokia ir eina. Ir tie visi atsiminimai, man kartais irgi, aš jūs ir kai kurios kitai žiūriu, jie rašyti su, visi rašo per tam tikrą atstumą. Ir kai kurie klausimai, jie vis dėlto yra tokie po klaustuku. Nes kiekvienas, kuris rašo atsiminimą, vis tiek jis nori parašyti šiek tiek, nu, grežiau, negu ten taip buvo. Nu, nesakys, kad vaikščiau su plyšusiam kelnėm, ar tenais, ba, su autais apsimatojęs. Nu, tai parašys, va, turėjau batus. Nu, klausimą, niekas gyventi nepatikės. Tai čia kai, tas požiūris į tuos. Taip, labai gerai, kai jos susideda, pasižiūri, kas parašyta valdiškose, va, kaip sako, reiškia, tarnybos lapas. Taip, kiekvienas norėjo gauti apdovanojimą. Tai ram ten viską parašė. Išaiškino, kur, kas, kaip, kodėl ir netikima dėl to, kad jisai yra, nu, didvyris, tai didvyris, nu, gal duosim, vos ne po dviejų dienų jo apdovanojimą atima, nes jisai pasirodo netaip išdarė. Tai perdavusiu Stankūnas, va čia jis buvo kilęs nuo ties Vievio, savanoris, paskui iš jūsų gyveno, ir jisai gavo žemės prie Vievio ir pakvietė žmonės, 24-tai statėsi namą, pakvietė į talką. Ir kai atėjo, reiškia, kairieji valdžia 26 grinius, jie padavė jį teismą, kad jisai mums išnaudojo kaip milicininkas, liepė mums prievartą, nu, taip, ir jį nuteisė į kalėjimą ir atėmė savanorio statusą ir viską atėmė, ir jis paskui ten ėjo bilinėjus ir teisėsi, kol pripažino, kad lenkomanų, reiškia, jį tiesiog sukompromitavo specialiai kaip patriotą ir vat kaip ir... Tai irgi dabar su demokratija, tai vat mes turim pavyzdį dabartinės atkurtos nepriklausomybės, taip? Ar tai, reiškia, aukščiausios tarybos Seimas, kuris buvo, ar jisai buvo atkūrimas? Nu, ne, tokio niekados gyvenime jo nebuvo atkūrimo Seimo. Jie susirinko aukščiausiai tarybą ir taryba nusprendė, kad reikia kovo 11 paskelbti nepriklausomą atkūrimą, nepriklausomybę. Nėra tokio atkūrimo, jo, kas čia dabar, tai vat mes patys istoriją kartais, nu, atkūrėm
perkuriam į taip savo pusę. Kaip geriausias turbūt pavyzdys, aš aišku, toks atitraukimas nuo mūsų, kaip, atsiprašau, Trakai pražiopsojo savo 700 metų jubiliejų, kuris visą gyvenimą buvo 21 metai, 1321, kiek reikia aš gyvenime atsimenu, o paskui Bumblausko, o tai sako, padarom 1322 metai. Nu, tai kažkas, čia aš sakau, kaip gali kartais mūsų autoritetais pasiriemus susigalvoti, kad šiandien bus taip, o ne taip. Tai va, čia Bumblausko irgi taip sakau. Jisai apie Kaišiadoris įsivaizduoja, jis mini tik tai vienam kontekste. 1930 metais buvo Vytauto didžiojo metai ir Kaišiadoryse buvo suorganizuotas Jogailos teismas. Nes Vytautą mes garbinom, o kas jo priešas pagrindinis, Jogaila, na ir organizavo ten tokį teismą, kuris vyko 6 valandas geležinkelio stotyje, šimtai žiūrovų buvo, net tilpo į duris, per duris net žiūrėjo ir nuteisė, kad tą Jogailą iškamšą jo reikia pakarti. Ir vat Kaišiadoryse buvo nuteisęs. Tai Bumbliauskas visur per televizijos laidas mini, kad kiek išdviečiai, niekšai nuteisė, o jo gailo toks šaunonis ir civilizacija atnešė visą, o mes jį nuteisėm ir pakorėm. Nu tai aš suprantu. Ne, tai čia tokių, mes jau kiekvienais amžiais gyvenimo viskas yra. Aš dar vieną turiu, jeigu gal šitą žinot, kad Kaišiadoryse prieš tapdamas popiežiumi lankėsi Pijus XII. Faktą tokį žinot. Tai va, nes yra, nes jisai važinėjo, jisai buvo paskirtas popiežiaus kaip... Ar ne 11? 12 jisai tapo. 11 jisai buvo paskirtas, aš dabar tu, ir važinėjo... Kileradį. Ką? Kileradį. Taip. Ir ten kai kur parašyta, žinot, sugedo traukinys, nu nesugedo traukinys, jisai buvo, jies nebuvo, negarantuoja, tiesiog vėlgi nebuvo dėl to, kad bažnyčios nebuvo sudegusi, kai Kaišiadorys tikrai, ir jisai tada apvažiavęs kaip legatas popiežiaus, jisai tapęs popiežiaus, automatiškai pasirašė, nu, ne automatiškai, konkordatas buvo pasirašytas. Jeigu dėl gatvės kokio nors keisi, tai galėsi, tai popiežiaus gatvę turėsi. Taip, ir jis 36 atsijų demonstraciją, jinai ten yra dabar, to popiežiaus atsita, bet labai įdomu, kad vienas žmogus pasakė, kad pas 1920-ais jisai išlipo iš traukinio ir kai išvyksta turėjo laukti kito traukinio, nes ten jie juos apgręždavo, tai turėdavo jie kelias valandas palaukti ir tada jisai tenai pasodino, netgi man žmonės pasakojo, kad toj vietoj šalia geležinkelio stoties, tai va, ten kažkuris medis buvo jo, bet dabar nežinom kuris. Tai vat netgi būsimo popiežiaus sudintas kažkoks ramenis. O jūs daugiausiai informacijos istorijos archyvė iškojate? Taip, taip, daugiausiai yra archyvas, spauda periodinė. Gerai, Kaišiadorys, viskas spokoja, čia Žasliai, Žmariai. O kas čia? Kas Kėdainiai? Žmariai, viskas normalis. Taip, apie Glučius pasakot, truputį apie karvės, apie koncepto mišką, o Kėdainiškis, Semeniškis, tai Žionis, na čia. O jis, tai čia yra... Nu, kanoks, įdomaus. Seniai reikalai, turbūt atsimenu, 97 metų, tai tada dar nebuvo muziejaus, ir mes tada va, su Juratė dirbom iš Vyruojatinės kultūros centre, ir va, tada važinėdom po Kėdainiškio pilkės, buvom išvaikščiai su žmonės. Žinojom visus plepus, tos mučiutės, jis viską išpasakojo, rodo nuotraukas, vestuvių, varnūkė, jinai gyvena Kaišiadoryse, dirba ten, uždirba tiek, visas problemas, jos ligas išpasakojo. Mes visko kiek sužinojom apie Kėdainiškį, bet čia nesudėjom tos informacijos. Bet tiesiog bet kiekvieną sodybą beig buvom apėję, ne? Ir tada suradom tos bajorus ir tą vietigalį ten tada kaip tik atšardau, ir va tada už tai mes tos bajorų radimus dabar. Tai va čia šitoj knygoje yra jau galėjom daug dabar. Kas nepriklausomybės, tą laikotą. Vėliau. Tai įvykių, nu tarkim apie Kėdainiškį, tai čia irgi yra labai daug, pavyzdžiui, dabar Kaišiadoryse nesenai buvo tiltą remontavom ir kaip šio laikinė savivalda samitas daro ir tokio tilto remontas ir ten buvo 20 tūkstančių, žinau, kad ne. Tai aš atsimenu, visada man pavyzdys yra Kėdainiškių valdžios daro tilto remontą senate 7 metrų. Todėl, kad viską daro savo jėgom. Kažką nupirko, o visą kitą talpom, viskas daro su talpom atvežti, parvežti, padaryti. Perki tik tai, ką labiausiai reikia. Ir už tai savivalda padarė Ukarį ir Kėdainiškių valdžios labai daug. Bet man jau tikiausiai, kai aš matau, kad Juratė ir atsimenu ten vieną tokią pavardę,
Janavičius, žinot, Janavičius. Janavičius, žinot. Ir Kliaudelis, taip, yra pavardė. Tai 34-ais jie konkuravo čia Kitaviškio valsčiuje, kuris bus Viršaitis. Ar vienas ir kitas. Ir vienu balsu laimėjo Janavičius. Ir jie konkuruojantai tokie pykos labai stipriai. Gliaudelis, tai dabar yra tas Švogeris Gliaudelis, taip, iš čia yra. Bet juokingiausia, kad Kaišiadorių taryboje, savivaldybėje dabartiniai, Janavičius tarybos narys buvo ir Gliaudelienė. Tai kovojo. Taip ir kovojo. Šių laikų buvo šie laikai. O tada buvo tie laikai, kažkas mėnesi. Iš tiesai, jeigu mes žinom praeitį, yra testinumas, yra garantuotas. Aš dabar žasliuosi galvoju, tam yra yra tiesiog pavardės tos pačios, ką ir tada darydavo tarpukarį, ir dabar paskui šitai pavardės, nu vat ir kokias specialybės paveldė ir panašiai, ir ką veikia, ir kokie santykiai, tai tie santykiai kaip ten italų ta yra meilės istorija, ar ne, kur ten tęsiasi ta neapykanta tų giminių, kuriais mylėjo šimtus metų, taip, kapuliečiai ir ten kiti. Tai lygiai ta istorija, iš tikrųjų, tiesnumas yra iš tų laikų ir va, tiesiog, kai žinai, praeitį ir dabartį ir tų Kietaviškių, mes kai sužinodavom pa žmonės, kas kur vyko ir praeitį, kas vyko, tai iš tikrųjų viskas tęsis. Tai yra tų su Kietaviškiam irgi. Čia Kietaviškiuose, pavyzdžiui, buvo apskirties Lekavičių kaime, turbūt. Lekavičių. Man atrodo, kad ten buvo būtent tų peovekų vadas gyveno. 40 hektarų turėjo ir jisai čia buvo užsislapstinęs, toksai apsimetė ne kaltų irgi, bet jisai pasirodo irgi visos apskrities, PLV organizacijos tos, Lenkų žvalgybinės, jisai buvo vadas, jis gyveno va čia šitoje vietoje. Kitas gyveno prie Lietuvių malūno, jisai spūsdavo Lenkų kareiviam, įdavinėdavo, kur yra lietuviai, kurie išėjo savanoriais ir tada tas šeimos narys bausdavo. Kaip? Kokie pavardėnė savininkas? Yra pavardėnė čia na knygoje. Dabar atsimenu. Savininkas. Bet jis savininkas to malūno. Savininkas, jo. Skūsdavo, žodžiu. Jis negėtus atrodo. Tai va, žodžiu, yra tų įvykių. Jie dabar giminai čia atsijėmė tą malūną. Bet labai daug yra atvejų, kad kaip ir tarkim vieno valsčiaus, aš rašiau, ten neminėsiu jo, kad pirmininkas buvo Lenkomanas. Tuo metu rašo Lenkomanas. Dabar man skambina vienas žmogus, kodėl tu parašyti Lenkomanas. Jis buvo, pasirodo, nukas. Nesako, jisai buvo patriotas. Nu, pasirodo, po kurio laiko. Ir pasakė, nu gal prašau, sakė, nebuvo patriotas, bet sakė, buvo Stepanavičius kunigas, kurį jį skundė. Ir tada iki Šidorio kalėjimų jį atvežė, Stepanavičius ir girdėjo, kaip tas kunigas už durų sakė, dar muškį, dar lūk, dar lūk. Nu tai jį lupo, kai šitrysia, jis paskui pasidarė Lietuvos patriotas. Atsivertė kaip ir. Nu, tiesiog, bet taip, bet jie sulietuvėjo, daugybė žmonių, bet taip sulietuvėjo. Arba kitoje pusėje atsidūrė sienos, jie sulinkėjo. O kiek procentų Lenkų gyveno tuo metu? Kiek Kaišiadoryse? Nes Kaune buvo apie 10% Lenkų. Nemažai buvo. Šitą tyrimą darėm, bet čia yra kitas, jeigu eitumėt interneto svetainę, yra toksai testinis karo akademija leidžia karo archyvas, tokį mokslinį žurnalą. Tai prieš porą metų mes su profesorium Alfonsu Eitintu rašėm tokį straipsnį, radau archyvę tokią bylą, 1934 metų byla, kur apklausė apskirties mokytojus, kunigus, agronomus ir vat jie rašė kiekvienam miestelį, Aukštadvarį, Semeliškis, kiek yra procentų, kiek kurie kaimai prenumeruoja lenkiškos spaudos, kiek lietuviškos, kiek iš jų kalba lenkiškai, kiek lietuviškai, kiek moka, bet nekalba, kiek. Tai vat ten yra, jeigu atidėtume karo archyvę, tai ten yra smulkiai kiekvieno valsčiaus aprašymai, kiek yra kur daugiausia Aukštadvaris, Vievis, Saviliškis. Onuškis kažkodėl mažiau. Nors irgi pasiedė, bet Onuškis yra toks lietuviškesnis buvo. Bet ten tokios salos lietuviškai. Taip, Onuškis. O va čia jau Žiežmariai, Žasliai irgi labai, mums atrodo, kad Žasliai jau irgi toliau nuo fronto ir jau tokie lietuviški. Iš tikrųjų ten labai daug bajorkai ir dvarų. Ir ten iš tikrųjų, nu, pavyzdžiui, rašo atsiminimus vienas žmogus, vakare stovi, 60 vyrų praeina ten Žasliuose, pro vieną žmogų, kuris rinko Lenkijos, reiškia, verbavo į Lenkijos kariuomenį. 60 vyrų nuo Žaslių praeina ir eina į Vilniaus pusę į Lenkijos kariuomenį.
Ir paskui jiems žadėjo, kad čia sugrįžus laimėję, jie gaus žemės. Tai susipriešinimas buvo labai labai didžiulis, iš tikrųjų. Kas dar nori paklausti? Jūs kažkada kalbėjote, esu atmušiau didės, kad tiems veteranams duodavo ten vietas, darbindavo tokiuose. Duodavo kokį valdišką darbą. Jums būdavo kažkokios kompensacijos numatytas? Žuvusieji galėdavo gauti, jeigu tas po mirties, jie kreipdavosi į komisiją apdovanojimo Lietuvos, reiškia, savanorio medaliu. Ir tada jiems po mirties suteikdavo tą žemę, medalį ir žemę. Tai vat, jie galėdavo gauti tą maždaug 10 hektarų žemės šeimos nariai. Bet juokingiausia, kai rašoma, kad reiškia, ta savanorių, kur rodžiau tą nuotrauką, ar ne savanorių organizacija, kuri buvo ten Lietukas sėdėjo, kiti, jie rūpinosi, kad tie savanoriai gautų ne tik žemės, bet ir tarnybas gautų. Bet paskui patys rašo ir skundžiasi, kad mes jiems gavom tarnybą, viską, o jie vis tiek pragėrė tą tarnybą. Jie nesistengia, nesaugo, nesirūpina, kai kurie kriminalinius nusikaltimus nueina. Buvo grupelė tokia apie Oniškį, kai rašiau kažkada Oniškio valsčiui, kad susimetė iš vis buvę savanoriai, pardavė savo žemę, jau nebeturi žemės, ir tada jau jie nepatenkinti Lietuvos valdžios, nes Smetonas sako, mes kovojom, o nieko neturim, žemę gavo, pardavė, pinigus pragėrė, ir tada organizuoja grupuotę, kaip nuversti tą Lietuvos valdžią, kuri jiems yra labai bloga. Ir tada rašo vat, ten skunduose, ta valdžia, kad nu va, rūpinam jos tarnybą, jiems duodam, o jie nesaugo, nesirūpina, vardo savanorių nesaugo, tarnybos nesaugo. Na, žodžiu, čia jau pačių žmonių skirtingų problemų buvo. Iš tikrųjų, tai ta savanorių organizacija labai drausmino to žmonės ir mokė, kad jie būtų nu, tokie pavyzdys, kad jie būtų, va, jie kovoja, juos žiūri, kad jūs turite atrodyti pavyzdį visiems gyventojams. Ir iš tikrųjų, ta, va, šitoj teritorijoje skūrė tokia iš tikrųjų pavyzdinė, jeigu palygintume, kokia buvo tvarka, tai tikrai pavyzdinė. Ir va, tam tyrime 34 metų, kur minėjau, tai kunigas Nikodemus Švaušlys, jisai tuo metu iš Kaišiadorių buvo gimžinė ir paskui Kernavėje, klebonas. Ir Vievė turbūt buvo, jisai rašo 34 metais, kad Lietuvos pusė yra trigubai geriau. Vienas dalykas, materialiai geriau žymiai, negu Lenkijos pusėje, kur gyvena. Tvarka gera, ateisi, tau savivaldžia viską duos. Mokesčiai tvarkoja, pasakė kiek ir viskas, o Lenkijos pusėje nei tvarkos yra, nei mokesčius gali ateiti bet kada, už bet ką. Nu tokia, toks datvarkė chaosas ir vienos pusės žmonės atėjo pas mus į turgų, sako, kad jis yra trigubai geriau. Tai reiškia, susikūrė tokia valdžia, kad žmonėm, netgi lenkiškai kalbantiem, kurių čia daug buvo, jiem pasidarė lietuviškai žymiai geriau. Ir dėl ko paskutinis 29-ais, kada prijungė tą Vilniaus kraštą, taip lengvai, aš galvoju, kaip jie taip lengvai pasidavė. Dėl to, kad čia yra maisto, čia yra sotų, ten 31 yra badas, duonos nėra. Apie 100 tūkstančių žmonių čia badauja, čia žmonės renda pinigus. Elementarių neturi, nu, duonos elementariai. O čia duonos tikrai visiems užteko, esmė yra ten krizė, ne krizė, kiek kainuoja, pigiau, brangiau. Bet va, tas ta trigubai geresnė gyvenimas ir anapusė labai patraukė. Ir plus atsirado lygybė. Socialinė lygybė, kad čia ten buvo tik tai lenkai žmonės laikomi, tai yra daugiau bajorai, dvarininkai, o čia ir paprastas valstietis galėjo jaustis lygus. Ir vat labai man patiko įdomus atvejis 39, kai Lietuva ateina į Lentvarį jau daugiau 40 pradžia. Į Lentvarį ateina jau Lietuvos policininkas ir Tiškevičius, Lentvario dvarininkas, ateina į geležinkelio stotį, kaip ponas ir eina beilės. Ir Lietuvos politininkas pastato į eilę. Tai visi žmonės buvo nustebę. Vau, negi dabar mes visi lygūs. Tai tas vat, kontrastas, kaip čia vat, šitoje Lietuvos pusėje Trakų apskrityje, kokia valdžia, kokia sistema yra nuo pusėje, tai čia mes padarėme pažangą milžinišką pasaulį. Tai vat, tuo laiku ir vat, ta nepriklausomybė tikrai jinai davė tą didžiulę, didžiulę naudą visiems. Kai mūsų Sabonio dėdukas su pleteriu kortom buvo šeiriu, kaip lygiai ten ir daug anekdotų, tai aš daug ko nerašau, nes bijojau. Tai Sabonė arba gerai, arba nieko, nes susinervins ir nepataikys. Ir tada visiems Lietuvoje infarktas. Ten tokie, tai jau, aišku, iš kur Sabonis kilęs, netgi tiek. Nu.
Aš sakau, ta istorija neduoda tokių duomenų, kur kartais tie žmonės jie nežinotų, iš tikrųjų, žinom viską, kaip ten yra tokių duomenų, kur tikrai net knygas nerašai, nes mes irgi skaitom, tarkim, ir apie kažką tai įdedi, apie kažką nededi, nes jeigu tai ten labai žemintą rumą, tai tada gal nėra reikalo, bet jeigu tokį suteikia kaip ir na, įdomybę arba paaiškinimą kažkokį, tai va tie tokie dviprasmiški faktai, jie yra labai įdomu, jie suteikia tą tokį, nu, praeičiai kvapo, tokį, nu, kaip ir pojūtį. Vienas toks nekaltas faktas, kad dabar mes turim čia plėterių palaidojimo tą. Nu, kapustos, kapryčiai. Tai žinokit, nu, ten anksčiau tai labai galima eiti ir žiūrėti visą ką. Tai Sabonis yra 2.20 ir vietentas grafas toks pas. Panašus. Jūs turite užuominą, kad... Na, ten ne užuominos, tai aš ten nuėjau į kaimą, tai sako, ką tu nežinai, tai tu nežinai, sako, nežinai. Nes grafai tuo momentu, kai jie turėjo... Jie bet ne kaip skamba, plekteris, du taškai, nu, kažkaip netai. Kažkaip tai... Jeigu tam brojau plekteris, tai pas to išnaksiu, tai brojėlis ar kas tam. Pačiu, kad jų klaidos, ne klaidos, jie taip elgėsi. Kada jis elgėsi, tai prieš kiek ten, per šitą metą, tai čia kas ten, kur su kuo ten? Šiaip du... Išlieka, šiaip du dalykai išlieka. Tai klausimas, gal motina buvo aukšta, ten irgi dar niekas nežinau. Šiais tokiais galima patikrinti. Ne, galima patikrinti. Jeigu noras yra, jeigu noras yra, jeigu noras yra. Kaip ir kiekvienam reginiai prasideda rimta tema, baigėsi. Ačiū visiems uždėmesi tada.